Metų pabaigoje tradiciškai vertinamas praėjęs sezonas, dalyjamasi patirtimi, planuojama ateitis. Šiemet itin sudėtinga kalbėti ir apie praėjusį darbymetį, ir apie ateities planus. Bendrovės Litagra surengtoje New Holland konferencijoje susirinkę žemdirbiai, bendrovės ir gamintojų atstovai realiai vertino situaciją. Nors metai nebuvo įspūdingi, tačiau rezultatai nenuvylė. Žemės ūkis tuo ir ypatingas, kad niekas iš vienų metų neskuba daryti išvadų nei ūkininkai, nei žemės ūkio technikos gamintojai. Mašinos tobulėja, tame skaičiuje be abejo ir kombainai, kadangi žemės ūkis yra gan greitai, dinamiškai besivystanti šaka. Ta, ką mes matėm prieš keletą metų, sakykime, ir mašinų rinkos atžvilgių ir pačių mašinų tikrai keičiasi ir nebejoju, kad ateityje po metų, po kitų keisis ir tokie, sakykime, iššūkiai ir sudėtingesnės sąlygos jos irgi yra viena iš šių pokyčių priežasčių. Jau trečias sezonas per javapjūtę Lietuvoje lankosi New Holland gamyklos atstovas. Naujų kombainų demo turai, konsultacijos ūkiuose, naujos technikos paleidimas, visame tame dalyvauja ir jau gerai pažįsta mūsų ūkius Lionel Gleiro. Talking about our relation this year and the business we achieve. So we were there 1 year ago to develop a new, I will say, action for the top combine, so the rotary combine, which was very successful because in fact since I'm coming to Lithuania 3 years ago, the rotary combine was quite very low in terms of sales, in terms of segment. And since 2 years, we are putting a lot of effort with Litagra to push the rotary combine. We did a lot of demonstration and we saw each other during the summer. And it was very, very successful, in fact, in terms of sales and in terms of big farm starting to be really partner also between Litagra and New Holland. Lašų žemės ūkio bendrovė išsiskiria veiklų įvairovę. Čia auginami grūdai, gaminamos pašarinių žalių granulės, šiaudų pakratai, šiemet pradėti auginti kukurūzai. Tokia darbų gausa verčia racionaliai komplektuoti techniką, kad jį tenkintų visus bendrovės poreikius ir būtų maksimaliai išnaudojama. Mūsų žemės ūkio bendrovė yra inovatyvi savo sprendimais ir galbūt todėl jūsų bendradarbiavimas su Litagra yra gana tamprus, glaudus. O pati bendrovė, jinai, tas jos inovatyvumas, ko pasireiškia veikloje? Tai veikloje tai turime, kaip sakyti, neusiemėm tik grūdinių kultūrų auginimu, turime daugiau tų šakų, sakykime, užsiemam, gaminam ir pašarinės granulės, liucernos granulės, gaminam pakratus, šiaudų, sakykime, šiemet pradėjom naują, sakykime, nišą, pradėjom auginti kukurūzus, tai vat turim tų sričių daugiau, derliui nuimti ir pašaram paruošti, nu, reikia tikrai daug technikos ir turim tikrai labai daug technikos. Derliaus nuėmimui pagrindė naudojame kombainus New Holland, tai esam. O kokie jūsų New Holland kombainai serijos? Turime, sakykime, 3 CX8080 ir šiemet pirmą sezoną išbandėm naują jeną, sakykime, su Intel Sensitive valdymo programa CR980 kombainą. Taip, vikšrinis traktorių kombainas, kuris tikrai mūsų laukais, nes kadangi pas mus ir kalvota, kalnai dideli, būdo buksuojam, drėgna. Tikrai turėdom daug problemų šiemet, sakykime, tų problemų neturėjom. Ilgalaikis bendradarbiavimas su patikimais partneriais, ką jūs įgūdėte? Nu ką, pirmiausia, ką gauni, tai gerą aptarnavimą, servisą laiku. Sakant, jeigu jau sezono metu dirbant kažkas sugenda, tai darai skambutį ir iškart sulauki pagalbos. Taip, sakyčiau, tame didžiausias pliusas. O šiaip pamatai, aišku, ir kad ta technika, su kuria dirbi, turi savo tą patikimumą. Audrius Vaišvila ne tik dirba su New Holland technika, bet lankėsi ir New Holland gamykloje, kur matė, kaip kombainai gaminami. Kai žinai, kaip tavo perkama technika yra gaminama, kaip jis surenkama, tai kažkaip biški kitaip žiūri į tą techniką. Toks gal labiau pasitikėjimas atsiranda.
Pasak Litagros komercijos direktoriaus Rimo Norvilo, rotoriniai kombainai mėgsta daug dirbti, todėl praėjusi vasara nebuvo tokia, kuri leistų maksimaliai parodyti visas šių kombainų galimybės. Javapjūtės sezonas buvo tikrai lengvas, nespaudė ir klimatinės sąlygos, derliai nebuvo tokie, kokie buvo prognozuojami, tai reiškia ir mašinos dirbo tikrai ne visų pilnų pajėgumų. Tai jeigu rezumuojant, tai metai buvo tikrai pilni optimizmo ir tikėtina, kad neišbandėm nei savo pilnai galimybių, tą, ką mes šiai dienai esam sugalvoję ir suplanavę, tai tikėsimės, kad ateinantis bus tikrai ir mum iššūkiai nauji ir duos mum galimybę dar kartą įrodyti ir New Holland techniką, ir Litagros visą aptarnaujant personalą. Po naujo gali tikėtis ūkininkai kitą metį iš šio gamintojo? Kalbant apie kombainus, be abejo, New Hollandas toliau tobulina ir vysto būtent pačius našiausius CR rotorinius kombainus, vis daugiau diegiama sistemų, kurios padeda operatoriam ir leidžia išnaudoti pilnai šias galingas našias mašinas. Taip pat viena iš tokių mašinų, sakykime, apimanti platų ūkininkų ratą, tai yra CX8 serijos mašina, kuri taip pat šiemet patyrė keletą konstrukcinių pakeitimų, vėlgi susijusių su kombaino našumu, kad našumas būtų didesnis. Tai yra tikrai sėkminga, sakykime, koncepcija pačios mašinos. Ir be abejo, ir pardavimai tą patį rodo. Šiemet galbūt jau kolegos pasakojo, bet buvo parduota Lietuvoje 15 CR serijos rotorinių kombainų. Tai tokiai, na, sakykime, ne pačiai didžiausiai šaliai, tai yra tikrai didelis pasiekimas. Investicija į kombainą yra ilgalaikė. Planuojant jį įsigyti, reikia prisiminti, kad ši mašina turės tarnauti mažiausiai 10 metų ir atsipirkti. Dėl to prieš įsigyjant reikia gerai įvertinti jo našumą, ekonomiškumą, darbo kokybę, ūkio plėtros galimybes ir daugelį kitų aspektų.